Vadasiga. Biuro baldai jūsų sėkmingam verslui. Šiandien laidoje vasara tiesiogiai. Tai kažkas buvo negerai suorganizuota, Algirdai, akivaizdžiai. Sąjūdis turi įvykti kiekviename iš mūsų. Asmeniškai. Ką mes dabar čia tokio turime? Jūs man paaiškinkit, prašau. Dėl ko mes negalime gyventi? O jums neįdomu gyventi Lietuvoje? Aš, pavyzdžiui, nesiruošiu pjautis venų visiškai. Reikia suprasti, kad geram gyvenimui neužtenka gerų prekių ir gerų paslaugų. Reikia ir gerų žmonių. Šiandien per Lietuvos ryto televiziją.